Visi dar kartelį sugrįžti į jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir šiandien aš jums nufilmavau šį makiažą, pavyzdį makiažo, kurį galite pasidaryti naudodami šią paletę iš firmos A Color Pop, sukurta bendradarbiaujant su Disney's firma. Kolekcija vadinasi Designer Collection ir pati paletė vadinasi It's a Princess Thing. Tai tik tai viena iš idėjų, minčių, taip sakant, makiažo, kuriuos galite pasidaryti naudodami šioje paletėje esančias spalvas, šešėlius. Ši paletė yra ganėtinai neutralių spalvų, keletas tokių gal, sakykime, spalvotiškesnių, nes spalvų, bet daugiausiai yra neutralios spalvos, gan tinkama kasdienai paletė. Man šitas makiažas ganėtinai šiaip jau patinka, bet aš jums rekomenduoju pasižiūrėti mano apžvalgą, tai yra filmuką, kuris yra prieš šį filmuką, jeigu jo dar nepasižiūrėjote, paklausykite mano nuomonės apie šį produktą, apie šią paletę, pasidalinkite, žinoma, savąją nuomonę ir jeigu jums įdomu pasižiūrėti, kaip pasidaryti šį makiažą, kaip sakau, tai yra tik tai viena iš idėjų, viena iš galimybių, kaip sakant, makiažo, kurios galite sukurti naudodamisi šiomis spalvomis šešėliais. Tai jeigu įdomu pasižiūrėti, kaip jį pasidaryti, tai žinoma, pasiruoškite puodelį arbatos, beje, nepamirškite pasidalinti su manimis savo nuotraukomis ir filmukais, jeigu pasidarysite panašų makiažą ir kągi, pradėkite.